projektų, žinokit, daugėja, bet kokybė yra prastėja. Ir mes kažkaip tai daugiau užsiimam pinigų skirstymu, negu projektų atranka. Ir tai yra labai gaila, nes tada pradėjome žiūrėti, atrodo, tam reikia, ir tam reikia, ir tam, kad išskirsto tie pinigėliai po kelis tūkstančius ir praktiškai rimtim galim projektam pinigų būna lieka. Poreikis tikrai yra nemažas, o pinigų dėja labai labai nedaug. Todėl aš prašyčiau visus, kurie čia yra ir kurie rašo tos projektus, kad ateitys stengtumėtės daugiau žiūrėti į kokybę ir kad tie projektai tikrai būtų visuomenėje ir kultūrai vertingi ir kad nebūtų taip, kad ten daugiau ekskursijom po tom prašo pinigų, kad kanceliarinėm prekėm ir panašiai. Tai tokių projektų iš jas praktiškai turėtų nelikti. Nes jie yra kažkokie tai socialinė paramota, kažkas tai panašaus. Yra tiesa projektai, kurie ilgalaikiai turintys išlikamąją vertę, nes tų yra praktiškai vienas kitas. Toliau dar norėčiau pasakyti apie yra projektai, kurie susiję su leidyba. Tai galbūt jūs reikėtų išskirti kažkokį atskirą dalį ir žiūrėti truputį kitaip. Ar tikrai ta knyga šiandien yra reikalinga, ar tikrai yra verta tos paramos ir panašiai. Ypač dėl skulptūrų, apie kurias čia dar šnekėt argi, tas minelis ir panašiai. Taip mes atvykom nemažą darbą, apvažiavom visas kultūras, peržiūrėjom, kokios yra mieste, ir tikrai daugelis iš jų yra reikalingos. Ir priežiūros ir remonto, kadangi praėjo daug metų, jau po Lietuvos nepriklausomybės 20 skulptūros kitos pastatytos ir yra anksčiau, ir todėl tikrai reikia kitom ir remonto ir tvarkyti, kadangi kai kurios gali ir nugriūti netyčia, kad sužalos tam ir žmonės, ir transportą, kur išmačiūrė pro šoną ir panašiai. Taip, kad šitą savivaldybę tikrai turėtų atkreipti dėmesį ir skirti kažkiek pinigų. Aš nežinau, jeigu šiais metais biudžete nieko neliko, pinigų tik bent kitais metais pagalvoti apie iki metų jau padaro ir pinigų neskyrė. Ar iš rezervų, ar kažką tai bent kai kurias kultūras pradėti tvarkyti šiais metais. O šį čia aš matau labai daug jaunų žmonių. Deja, savivaldybės taryboje ko gero vienintelis Švirnickas yra tarybos narys, kuris ir kultūrininkas. Todėl vertėtų jaunimui vis dėlto pagalvoti, kad ko gero gal reikia eiti į politiką ir tokiu būdu stengtis iškirsti padaryti taip, kad būtų atkreiptas didesnis dėmesys į kultūrą, į kultūros darbuotojus, nes kitaip nieko nebūtų žinoti. Jeigu patys savai nepasirūpinsim, tai tikrai mums niekas nepasirūpins. O kada taryboje yra daugiau švietimiečiai, gydytojai, ten inžinieriai, tai ko jūs norite. Dėmesys ir yra skiriamas tiem, o ne kultūros darbuotojams ir ne kultūrininkams. Ačiū. Taip, man ne vienas.